Galiausiai pelnyta pergalė 5-2. Koks tavo komentaras apie varžybas? Varžybos buvo tikrai neblogos. Daug momentų sukūrėm, daug, ganėtinai ir daug įvarčių. 5-2 iš jų 7 įvarčiai, tai ne vienas vienas ar ten 2-1. Tai, na, Kaunas dar irgi tik įsivažiuoja, dar žaidėjų sakė pasipildys, taip mes jau kaip ir pilnu sastavu, tai mum aišku geriau mes ir kontinentiniai taurėje jau pasižaidėm, tai labiau buvom pasiruošę. Na, mes atrodėm šiandien gyvesni tikrai, tai manau rezultatas pagal rungtynės. Pirmam kelinį pradžioje prasidėjo toks biški chaosėlis, tai puolat jūs, tai puolat Kaunas, jums išėjo įmušti 3, pasileido tik vieną, tai šiuo atveju gerai, bet ar manot, kad tai bus rizika ateities varžybom taip šiek tiek neužtikrintai pradėti? Na, faktas, kad bus rizika, tai čia ir psichologiniai momentai, ir apšilimas rungtynių, na, galbūt dasidėjo tai, kad pirmas sezono rungtynės kažkiek, tai sunku pasakyti, bet faktas, kad reikia pradėti nuo pirmų sekundžių žaisti gerai, užtikrintai ir siekti kiekvienose rungtynėse pergalės, kad nebūtų tokių galbūt, pavyks, galbūt ne, reikia vis tiek, turim gerą sudėtį, reikia stengtis žaisti užtikrintai, džiuginti savus ir galius, kurių šiandien vėl susirinko nemažai, tai stengsimės tai daryti toliau. Ir dabar toks dvigubas klausimas, per pirmus du kėlinius į savo vartus tavo komandos gynėjai leido mesti tik tai 7 kartus Kaunui. Tuo pačiu patys Panksai metė apie 40 kartų į varžovų vartus. Kodėl manai, kad nepavyko pasiekti įvarčių ir kaip tu vertini savo gynėjus? Na, gynėjai sužaidė tikrai gerai, tai prasileido per visas varžybas tik 2 įvarčius ir metimų buvo mažokai, taip, tai tas gal pirmas įvartis buvo toks mums nesėkmingas. Kodėl mes neįmušėm, tai nuostabiai žaidė Artūras Pavliukovas, priešininkų vartininkas, tikrai atiduodu duoklę jam, šiandien vienareikšmiškai geriausias rungtynių žaidėjas, taip, tai o daugiau, na, ties realizaciją dirbsim treniruotėse. Tokios įtemptos varžybos ir trečiajam kelinį jums pavyko sumažinti skirtumą, na, tačiau galiausiai išlydo pergalę ir koks būtų jūsų komentaras apskritai apie visas varžybas? Tai pats pirmas kelinys, manau, netaip susiklostė, kaip norėjome, negalėjome, tiksliau nepastatėm savo žaidimo tokį, apie kokį planavom prieš kokį Panks ir nugaila, kad tie įvarčiai tokie sukrito. Tai nieko nepadarysi, čia sezono tik tai pradžia, pirmos reguliariojo sezono varžybos prieš Vilniaus komandą, tai tikėkimės kitose varžybose susitvarkysim su savim, susitvarkys jaunesni žaidėjai irgi su savim ir parodysim geresnį žaidimą. Artūras Pavliukovas šiandien labai nuostabiai žaidė, atrėmė labai daug metimų, bet kaip manote, kodėl pavyko tiek daug progų susikurti Panksai? Tai mes ir patys tarpusai išnekėjome, kad neįsirinkdavom žaidėjų po pirmo metimo ir iš tikrųjų buvo labai daug ir antrą kartą damušinėjo ir trečią kartą damušinėjo. Tai mes žinome tas klaidas, žinome, ką darėme blogai, tas klaidas taisysime, akcentuosime, kad daugiau to nedarytume ir aš tikiuosi, kad Artūrui neteks kitose varžybose tiek dirbti. O šiaip dėkui Artūrui, šiandien tikrai superinės varžybos. Dėl komandos padarė daugiau negu galėjo. Na, rezultatas nėra teigiamas, tačiau kaip manote, ką galėtume pasiimti ir kurias pusės reikėtų dabar labiausiai atkreipti dėmesį žaidimo? Tai būtent tie akcentai prie mūsų pačių vartų, kad neįsirenkam žaidėjo, žiūrime, kur rytulys, o už nugaros stovi žaidėjas, tai ko gero bent 2 įvarčius, tai tikrai tokius ir prasileidom, kur gynėjai žiūrėjo, kad rytuliukas yra prie mėlynos linijos, o šalia jų stovi polėjas ir kuo laisviausiai gauna perdavimą ir įmuša įvartį. Tai tokių klaidų negalima daryti. Ok, sezono pradžia, pirmos varžybos, galima galbūt atleisti, bet sezonui įsibėgėjus, tai tokios klaidos tikrai ir nulems visų varžybų eigą.